atšvaitas segamas ant dešinės rankos ir kojos. Pakabinamas atšvaitas sektuku prisegamas prie dešinės kišenės ir išėmamas einant tamsoje keliu. Tamsiu paros metu kelyje ir pėstieji, ir dviratininkai privalo vilkėti ryškią spalvę liemenę su šviesą atspindičiais elementais. Būna, kad smagiai žingsniuoji, apie tykantį pavojų net nepagalvoji. Būk budrus, būk atsargus ir sveikas grįši į namus. Žinok, kas moka eismo taisyklės, tas nelaimės tikrai išvengs. Lentvario pradinės mokyklos pradinukai klausia, ar tu saugus kelyje tamsiu paros metu.